Garbėjai Jėzui Kristui. Labai ačiū už šią brangią maldą. Noriu pasidalinti vieną kitą mintimį apie laisvės kelią ir kaip į tą laisvės kelią veda Dievo žodis. Pereitą trečią eilinį metų sekmadienį, kuris buvo skirtas specialiai šventajam raštui, buvom pakviesti skaityti ir gilintis į šventąjį raštą, nes anot šventojo Jeronimo, kas nepažįsta šventojo rašto, tas nepažįsta ir Kristaus. Šitoje konferencijoje pabandysiu atsakyti į klausimą, kokia yra šventojo rašto reikšmė pavienio žmogaus ir tautos laisvės kelyje. Laisvės vertė labiausiai supranta tie žmonės, kurie yra išgyvenę jos netekimą. Mes, lietuviai, realiai esame patyrę gyvenimą be laisvės. 50 metų buvome okupuoti ir negailestingai prievartaujami. Per 130 tūkstančių mūsų tautiečių buvo išvežti į Sibirą, daugelis tenai ir mirė. Stalino laikais lageriuose ir kolonijose kalėjo per 43 tūkstančius lietuvių. Bažnyčios persekiojimas buvo nuožmus. Sovietiniai okupantai, siekdami pakirsti tautos istorinę ir tautinę savimonę, suvokė, kad to neįmanoma padaryti neišrovus katalikų tikėjimo, nes šitas tikėjimas lietuvio širdyje buvo giliai įaugęs. Okupantas galbūt to pilnai nesuvokdamas, bet žinojo, kad kol lietuvis bus giliai tikintis, tol jį bus neįmanoma pavergti. ...1941 metais vidaus reikalų komisaras Guzevičius gavo iš Maskvos, iš Berijos ir sovietų saugumo veikėjo Merkulovo instrukciją, kaip pavergti bažnyčią. Toje instrukcijoje šitai buvo rašoma. Su priešiška dvasininkijos veikla NKVD turi kovoti gerai organizuotu agentūriniu operatyviniu darbu, verbuojant kunigus ir katalikų autoritetus, panaudoti visas jų silpnybės. Tokia kompromituojanti medžiaga verbavimui pati efektyviausia. Verbuojant ir dirbant su agentūra atkreipti dėmesį į prieštaravimus tarp bažnyčios vadovų, išnaudoti juos skaldant ir diskredituojant bažnytinę vadovybę, ypač pasitelkiant karjerizmo ir pavydo elementus, įdant įsigytume kvalifikuotų agentų dvasininkų, reikia maksimaliai panaudoti suimtus kunigus ir religinius veikėjus. Va tokia buvo instrukcija, pasidalinsiu
keliais pavyzdžiais, kaip aš asmeniškai pats patyriau šitos instrukcijos vykdymą. Mokiausi Kauno kunigų seminarijoje ir prieš paskutinius metus vasarą mane įsikviečia į Lazdijų saugumo būstinę ir atvykęs vienas KGB darbuotojas pasiūlė draugystę. Sakė, jeigu draugausime, tau kunigo tarnystė nebus sunki. Tai buvo paruošti pančiai atimti iš manęs kaip būsimo dvasininko laisvę. Aš tą puikiai suvokiau. Buvo pakankamai rizikinga pasakyti ne, nes buvo galimybė, kad kunigystės šventimai nuplauks. Bet pasitikėjau viešpačiu ir pasakiau, kad negalėsiu draugauti. Ačiū Dievui, iš seminarijos neišvarė. Ir 62 metais gavau kunigystės šventimus. Po šventimų ne tik turėjau laisvę, bet ir tikrai jaučiausi laisvas. Dabar jūs nieko negalite padaryti. Žinoma, tai buvo tik svajonė, kad nieko negalės padaryti, jie darė viską, ką galėjo. Kai 83 metais buvau nuteistas ir išvežtas į Uralo lagerius, Permės kalėjime vėl prisistatė saugumiečiai, kurie vėl kalbėjo, jeigu draugausime, tau lageryje bus lengviau. Sakiau, kad baigęs atlikti bausmę, ruošiuosi toliau eiti kunigo pareigas, todėl negaliu būti dvigubas ir nuo draugystės atsisakiau, prigrasino ir taip įsiskyrėme. Tai, ką aš patyriau savo asmeniniam gyvenime, tai patyrė, jei ne visi, tai dauguma kunigų. Ir buvo apgailėtini atvejai, kai kunigas dvasiškis įsigazdavo ir suviliotas pažadų galvodavo, kad galės normaliai eiti kunigo pareigas. Viešpats padėjo išsaugoti laisvės dvasę Šventojo rašto pagalba. Kai buvau areštuotas, mano tardytojas, bijodamas, kad aš galiu su juo visiškai nekalbėti, norėdamas įsiteikti, paklausė, gal ko man reikia, galiu parašyti laišką savo namiškiams ir jei bus galima, perduos. Parašiau ir paprašiau dviejų dalykų – šventojo rašto ir ražančiaus. Ir mano tokiam mielam nustebimui jie man naują testamentą atidavė ir aš jį Vilniaus KGB kalėjime
turėjau galimybę kiekvieną dieną skaityti. Rožinio netidavė, sakė, ten yra metalo grandinėlės, todėl kalėjime metalo negalima turėti, sakė, pasidarysi iš duonos. Taigi, ir reikėjo rožančių daryti iš duonos. Šventasis raštas kalėjimo kameroje buvo ypatingai brangus. Kartais apnikdavo tokių depresyvių minčių. Metalinės durys ant lango, trys metalinės grotos, perspektyva, tikriausiai kokie 10 metų nelaisvės. Ir prisimenu, tokioje būsenoje skaitau šventąjį raštą, Naująjį testamentą, ten, kur Jėzus pasakoja, nebūkite bailiai susirūpinę rydieną. Dangaus tėvas pasirūpina dangaus sparnuočiais, pasirūpins ir jomis mažatikiai. Va šitie šventojo rašto žodžiai, Dievo žodis, tuo metu buvo tokia didelė šviesa, atrodo išnyko tos kameros sienos, viskas pasidarė taip paprasta, aišku, kad su viešpačiu galima drąsiai eiti į priekį, nepaisant, kas tame kelyje bus. Penkiasdešimt metų mes ne tik kentėme okupacijos prievartą, bet ir buvome maitinami melu. Prievarta buvo pristatoma kaip laisvė, marksizmas kaip vienintelė tiesa, teroristai, Stalinas ir Leninas garbinami kaip dievai, o laisvės trokštantys žmonės maišomi su purvais ir įkalinami. Radijas, televizija, spauda, visos komunikacijos priemonės dieną naktį skelbė tą patį. Komunizmas demokratiškiausia, pažangiausia politinė sistema pasaulyje. Dievas kūrėjas žmogaus širdyje yra įdiegęs laisvės troškimą, kurį per 50 nelaisvės metų pavergėjai norėjo iš mūsų išplėšti. Partizanai, vėliau atsiradęs neginkluotas pasipriešinimas, atvedė į sąjūdžio metus. Sausio 13-ąją aukščiausiąją tarybą apsupo tūkstantinė besimeldžiančių žmonių minia ir sovietiniai tankai nesiryžo ją traiškyti. Su malda, su Dievo žodžiu apgynėme savo laisvę. Taigi, ir štai jau 30 metų esame laisvės kelyje. Turime išorinę laisvę ir visuomenę sukurtą ant demokratijos pagrindų. Bet ar tikrai visi esame dvasiškai laisvi? Laisvė žudo melas. Ir tuo melu mes esame maitinami. Jo pilni socialiniai tinklai. Jos netrūksta ir kitose komunikavimo priemonėse. Va tik prisiminkime praėjusius rinkimus Amerikoje, kaip žmonės buvo maitinami melu ir matėme, kokios buvo pasekmės. Melas yra pati pagrindinė šėtono priemonė, kaip žmogų pavergti. Mūsų laisvė žudo
neapykanta, vieni kitų kaltinimai, gopšumas, žudo vis labiau reklamuojamas seksas, alkoholis, narkotikai. Laisvoje valstybėje žmogus gali būti įkalintas savo egoizmo bei aistrų. Va ir šiandien matom tokios netikros laisvės grimasas, genderizmas, teisė pasirinkti kokią nori lytį. Santuoka grįstos šeimos griovimas. Mokyklose peršamas nelytinis ugdymas, bet lytinis švietimas, kurio esmė išmokyti pasinaudoti kontraceptinėmis priemonėmis, kad žmogus galėtų neatsakingai naudotis seksualiniu gyvenimu. O tokia laisvė be tiesos, be Dievo. Skaitau internete, pasirodė vienas straipsnis, kaip reikia vaikams išleisti knygučių, kuriuose būtų pasakojama, kad šeimą sudaro ne tėvas, motina ir vaikai, bet kad šeimą gali sudaryti ir dvi mamos, ir du tėčiai. Taigi, tokios netikros laisvės grimasos. Kuriama netikra laisvė, kai statoma ant netikrų pamatų. Matėme statomą laisvę ant komunizmo pamatų, dabar matome statomą ant genderizmo pamatų. Šie visi netikros laisvės statytojai visada prisistatydavo ir prisistato kaip laisvės pranašai. Ir jeigu neduok Dieve, mūsų Seimas ratifikuotų Stambulo konvenciją, mes patektume į genderizmo diktatūrą, nes ateityje neturėtume teisės net šventai raštą cituoti, ką jis kalba apie seksualinės nuodėmės. Taigi, dabar antroje dalyje noriu pasidalinti mintimis, ką apie laisvę kalba Dievo žodis, šventasis raštas. Šventojo rašto pradžios knyga pasakoja, kaip Dievas sukūrė laisvą žmogų ir liepė jam viešpatauti kūrinijai. Tačiau šitas laisvas žmogus privalėjo klausyti Dievo. Klausyti Dievo, tai paklusti Dievo nustatytai tvarkai, įrašytai žmogaus prigimtyje. Ta pati pradžios knyga pasakoja apie nelaimę, kai žmogus nusprendė neklausyti Dievo. Tai, kas buvo uždrausta, žmogui atrodė kaip labai viliojantis dalykas. Ir kai reikėjo pasirinkti, ko paklausyti Dievo ar gundytojo, žmogus pasirinko pastarąjį, nes jis labai daug žadėjo, būsite kaip dievai. Reiškia, būsite laimingi, būsite laisvi, taip kaip yra laimingas ir laisvas Dievas. Ir nuo šito momento prasidėjo žmogaus klystkeliai ir nelaimės. Šventasis raštas pasakoja, kaip žmogus, neklausydamas Dievo, Kainas nužudo brolį Abelį. Šventasis raštas pasakoja, kaip už Dievo neklausimą sekė bausmės, tvanas, Sodomos ir Gomoros sunaikinimas. Ir šventasis raštas labai aiškiai kalba,
kad laisvė be tiesos ir klusnumo Dievui visuomet baigėsi didelė nelaimė. Pradžios knyga pasakoja, kaip žmonės visiškai pasiklydo ir Dievas nutarė tokius žmonės nušluoti nuo žemės paviršiaus. Cituoju, Viešpats matė, koks didelis buvo žmonių nedorumas žemėje ir kaip kiekvienas užmojis sumanytas jų širdyse linko visą laiką tik į piktą. Ir Viešpats gailėjosi sukūrė žmogų žemėje ir jam gėlė širdį. Viešpats tarė, nušluosiu nuo žemės veido žmonės, kuriuos sukūriau, žmonės drauge su gyvuliais, ropliais ir padangių paukščiais, nes gailiuosi juos padaręs. Bet Nojus rado malonę Dievo akise. Buvo žmogus, kuris Dievo klausė. Išėjimo knyga pasakoja, kaip Dievas vedė žmonės iš Egipto nelaisvės. Ir tame kelyje davė dekalogą. 40 metų izraelitai ėjo į laisvę. Tas kelias dažnai buvo labai, labai skausmingas. Mozė savo tautiečiams kalbėjo apie Dievą, kalbėjo apie tai, kad reikia jo klausyti, bet einantiems į pažadėtą žemę, užeidavo noras klausytis ir kitokių kalbų. Kalbų, kur buvo peršami stabai. Ir kai Mozė užtruko ant Sinajaus kalno, izraelitai privertė Aaroną padirbdinti aukso veršį ir šoko jį garbindami. Eidami į laisvę, izraelitai gavo dekalogą, įstatymą, kurio laikantis žmogus tampa pilnai laisvas. Mozė ragino gerbti Dievą, bet buvo žmonių, kurie ragino gerbti stabus. Izraelitų grįžimas į protėvių žemę labai primena mūsų dabartinį laisvės kelią. O 30 metų einame laisvės keliu, bet mes jos nesame pasiekę. Visa Senojo testamento istorija tai pasakojimas apie žmogaus santykį su Dievu. Neklausimas visuomet veda į žlugimą, į nelaisvę, o klausimas veda į laisvę ir gerovę. Naujasis testamentas pasakoja apie Dievo planą, kaip išgelbėti blogyje paskendusi žmoniją. Dievo planas tiesiog pritrenkiantis. Dievo sūnus Jėzus įsikūnyja, priima žmogaus kūną ir gyvena kaip vienas iš mūsų, kad mus padarytų laisvus, kad išlaisvintų iš nuodėmės. Pradėjęs viešąją veiklą, Jėzus mokė, kad žmogų gali išlaisvinti tik tiesa. Ne paties žmogaus susikurta tiesa, bet Dievo duota, ir mūsų prigimtyje įrašyta tiesa. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems jį žydams. Jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai.
jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jėzus mokė, kad žmonių tarpusovio santykiai būtų pažymėti meilę, atlaidumu ir tarnavimu. Mokė to, ko šiandien mums labiausiai trūksta. Ir ne tik mums. Mes buvome tik ką liudininkais, kokia nelaimė ištiko Ameriką, šalį, kurioje laisvė ir demokratija seniausiai įtvirtinta. Kai žmonės buvo maitinami melu ir užmiršo, ką reiškia gyventi tiesoje, ką reiškia mylėti ir atleisti. Ir staiga vieną dieną ilgai statytas laisvės bokštas pradėjo griūti. Naujajame testamente yra Jėzaus kalno pamokslas. Va ir tame pamoksle yra palaiminimai. Tie palaiminimai tai laisvės konstitucija, kurią kiekvienam reikia dažnai, dažnai apmastyti. Trokšdamas mus išlaisvinti, Jėzus mirė ant kryžiaus. Tai tiesiog žmogaus protui nesuvokiamas Dievo meilės slėpinys. Dievas miršta ant kryžiaus, kad mes galėtume būti laisvi ir laimingi. Per visą amžinybę mes kontempliuosime šitą Dievo meilės slėpinį. Kol gyvename žemėje, laisvės kelias neturi galutinės stotelės. 90-ais metais paskelbta Lietuvos nepriklausomybė, tai buvo laisvės kelio pradžia. Ir kad laisvės kelias neturi galutinės stotelės, mes labai akivaizdžiai matome, va, kokios laisvės grimasos Lietuvoje. Korupcija, nupirkta žiniasklaida, sunkiai suvokiamas žmonių susipriešinimas ir viskas sukasi tik apie valdžią, pinigus, seksą. Pavojinga nesilaikyti Kristaus tiesos ir kurti savas tiesas. Kuriant savas tiesas, rizikuojama netekti ne tik vidinės, bet ir išorinės laisvės. Politinės partijos nesiskaitančios su dekalogu ir net kėsinančios keisti žmogaus prigimtį, nemato ar nenori matyti, kokie bus tokių sprendimų padariniai. Galima žmonės užliuliuoti pažangiausiomis idėjomis, liberalia krikščionybė. Kitus galima niekinti kaip homofobus, bet iškrypimas iš Dievo kelio visuomet yra pražutingas ir tik laiko klausimas, kada toji bėda ateis. Laisvės kelias – tai priimti Kristų kaip įsikūnijusią tiesą ir tarnaujančią meilę. Va. Šitai turime kiekvienas giliai, giliai įsidėti į savo širdį. Priimti Kristų kaip įsikūnijusią tiesą ir tarnaujančią meilę. Palaikyti tamprų ryšį su viešpačiu,
per maldą, per kovą su nuodėme, nes kaip Jėzus mokė, netyroji dvasia išvaroma tik pasninku ir malda. Tai štai kelios mintys apie mūsų nelaisvės ir laisvės kelią ir kokią reikšmę tame kelyje turi Dievo žodis, šventasis raštas. Labai norėčiau kiekvieną paraginti, kiekvieną dieną įskaitykime, įstudijuokime, studijuokime ne kaip filosofinė knyga, bet studijuokime su malda. Prašykime, kad šventoji dvasia, tai, kas užrašyta šventajam rašte, kad tai įrašytų į kiekvieno mūsų širdį. Ačiū visiems uždėmesi.